Renginėlis tikrai bus gražus, tikrai sutrauks nemažai entuziastų, žiūrovų ir verslas kažkiek galės to pasinaudoti, būtų gražu. Ir mūsų visi, suprant, ir jaunimas, ypač aš kaip Rotary klubo narys, ir mūsų Rotary klubas remiamės su negale, esam įsipareigoję padėti jaunimui, stengsimės, kad čia irgi sudalyvautų, kad nebūtų pažiūrėtų, pamatytų. Būtų gražu, manau, kad ir būtų, kiek žinau, Zarasuose tas irgi norėjo. Iš kad išliktų, bet vis dėlto mes sugebėjome pritraukti savo rajoną ir mes stengsimės palaikyti, kiek galėsim. Tikrai malonu, kad toks renginys atkeliavo į Rokiškį. Aišku, iš pradžių gal visiems buvo ir nustebę daugumą, kad toks didelis rimtas renginukas, tai to labiau konkurencija tokių renginių organizavimo iš rajonų yra, bet būtent man, kaip sakykime, transporto kompanijos vadovai ir savininkai, tai yra labai mėla ir malonu. Nes mūsų kompanija yra kota dabartinė, anksčiau buvusi to transporto įmonė, kai turi labai gilias ralio tradicijas, sakykime, ypatingai su krovininiais automobiliais, tai mes senais gerais laikais, sakykime, turim du čempionus buvusios Tarybų sąjungos, tai Merkelis ir Valdukis, ir tikrai jie bus pakviesti į tą renginį ir aš manau susitiks savo bendraminčių, o visa kita tai yra ne tik renginys ir laisvalaikio praleidimas nuostabus, bet tai yra pritraukimas ir lėšų, ir, sakykime, verslui, darbo, planai ir tiesiog nuskambėjo pradinių momentų, kad tai yra labai daug kainuos, bet iš dalies tai ir atneša ir pinigus, ir pačiam rajonui prestižą. Taip kad labai lauksime ir kiek galėsim, tiek padėsim ir kviečiu visus kitus ir verslą, ir individualiai visus prisidėti prie šitą renginį ir maloniai vasarą praleisti laiką su tokiu nuostabiu renginiu. Ačiū.